Kova viešoje erdvėje dėl Lietuvos krepšinio rinktinės trenerio posto pagaliau baigta. Šiandien Kaune įvyko Lietuvos krepšinio federacijos vykdomojo komiteto posėdis. Jo metu buvo vieningai pritarta Kęstučio Kemzūros kandidatūrai. Taip, mumi pareigojo tartis su Kęstučiu Kemzūra. Tai nereiškia, kad dar jis bus treneris. Mes nežinom jo sąlygų, nežinom, ko jis norės, koks uždarbis ir taip toliau, taip toliau. Čia daug reikalavimų, čia reikia visą sutartį sudaryti. Į trenerio postą pretendavo ir Rimas Kurtinaitis. Vlado Garasto paklausus, kodėl Lietuvos ryto krepšinio komandos trenerio kandidatūra buvo atmesta, jis buvo kategoriškas. Lietuvos krepšinio federacijos prezidentas nurodė, jog viena iš priežasčių yra ta, kad Kurtinaitis kartu su Ramūnu Butautu nepateikė ataskaitos už šių metų nesėkmingą pasirodymą Europos vyrų krepšinio čempionate. Bet pirmiausia, mes, rinktinės treneriam, turim atsiskaityti už nuveiktą darbą ir rezultatus. Krepšinio federacija mumis pasitikėjo ir mes dabar jai turime duoti savo ataskaitą. Visus sprendimus turės padaryti federacija. Kurtinaičio žodžiai ir mes padarėm. Viskas. Netrukus su Kęstučiu Kemzūra bus pradėtos derybos. Jeigu viskas klostysis gerai ir abi pusės sutars dėl sąlygų, sutartį planuojama pasirašyti lapkričio pradžioje. Posėdžio metu buvo aptarti ir kiti svarbūs klausimai. Lietuvos rinktinių pasirodymai oficialiose varžybose, rezultatai, pasiūlytas naujas 2011 metų Europos vyrų krepšinio čempionato formatas.